gimimo dieną, su gimimo dieną, su gimimo dieną. Su gimtadienio. Dieve. Tai eisim dabar visi į kupiną. Grožiai mano, ačiū, ogi. Ir mama. Vakarė. Ir tu tylėjai. Kebabo varai 9. Sakau, nieks nedirba. Jis ir pakaišnypai. Viską tylėjai. Tai ko tu man apsirengt neliepė, aš su chalatu sėdžiu. Reikia. Kad nepatikėtum. O Dieve, tavo ramas pervedė babkių? Nieko sau. O tai kas bus, kai bus kempingi? Ačiū, Egi. Čia viskas nuo mūsų bendrai. Oi, mama, nu čia tai gerai. Gimtadienį to vaikelį. O ko čia tokia nuliūdus, kad man jau daug metų? Man antrą kartą 22. Mama, man antrą kartą ir aš stalą potinu, koks gražus stalas. Sako, čia ne, minčių nebuvo. Eik, išsišukom valstieną. Ne, negalima lėsti. Ai, negalima, gerai. Tai dabar užeikite, prašom. Tai man reikia ką jų apsirengti su Kaip tau, nes čia jau Ramūnas viskas organizavo. Taip, jau atvažiuoja. Neliepė, mes norėjom atvažiuoti pas tave. Nepagalvoju. Tai tik mums koordinatės. Jo, koordinatės. Tai koordinatės davė, mes norėjom Aiškiai nepasakyti. Vakaris prikėlė šiandien. Vaikas, tau nedavė mėguoti. Tu vairavai visus vežėjai, koks šaunuolis. Ir pamatytum, kaip jinai sėdėjo ant lovos, jinai nesuprato. Eik į viršų. Kaip faina ten, liuk. Jinai nesuprato, kad čia darosi. Čia jau sakė batus. Sakė, batus nusiauk, prašau. Nusiauk batus pasakė. Jinai žinok šitas, sėdi ir nesupratus, kas darosi. Aš net neįtariu. Neįtariai? Ne. Bet kaip fainai iš Va, tau čia tikrųjų. mes bendrai visi. Čia Ramūnais. Viską Ramūnai. Tas mano Ramūnas, tai nežinau, ką darys, kai man bus kempingi ten. Čia kaip faina gulkit, egi nusirengt. Tau Dovilė surprise. O Matai mes, Dovilė, matai kaip mes tave visi mylim. Jau biškai per daug gal? Jinai jau sėdi Aš net į mišias nevažiavau. Kas siuntei? Aš Dovilė net į mišias dėl tavęs nevažiavau. Tu man svarbesnė negu Jankas. Toliau pas tave. Matai kaipgi, kokią knygą perskaičiau, reikia kažkam paskaityti ant kažkokio dėjimo. Pasišildė, valgys. Įsivaizduokit, per vieną dieną knygą pervarė. Ir tą jo prapinį. Normaliai. O mikrobangės čia nėra? Kaip šalta, o galima užsidaryti čia šalta. Nežinau. Dovilė, Ką? čia mikrobangės nėra? Ne. Nežinau, nėra. Mama, tu čia gulkis. It's on me, so I can grow and still be free. When you are here, I'm okay. I'm glad I'm